Tai labas Dariau. Labas. Šiandien ypatingas podcastas, turiu labai įdomų svečią. Ir man jis visų pirmiausia žmogus, kuris pirmasis patikėjo mano idėją, nes prabalsavo savo pinigais ir atėjo pirmuosius mano grupinius mokymus. Po to viskas keitėsi, bet iš tikro noriu pasakyti ačiū. Ir... Prašau, labai geri mokymai buvo. Dėkui. Tada žinias galbūt mano asmeninės buvo panašiame lygyje, bet... gebėjimas dėstyti ir perduota žinias truputį vystėsi. Tai noriu pakviesti dar kartą į mokymus. Gerai. Tai Darius yra profesionalus pardavėjas, sakykim, ir vadovauja įmonei, kuri parduoda vadovų bei pardavimų mokymus. Tai trumpai tiek, o aš paprašysiu tada išsiplės gal labiau apie savo įmonę papasakot, apie savo veiklą. Nu, net tas žodis parduoda, galima sakyti, aš mokau įmonių pardavėjus geriau pardavinėti, vadovus geriau vadovauti pardavėjams. Ir, nu taip, galima sakyti, aš ir to pačiu ir parduodu pat savo paslaugą, nes kai įmonės renkasi mokytoją, lektorių, mokymų įmonę, visą laiką vyksta, kaip sakau, grožio konkursas ir tu turi save parduoti. Susitikimai, pasiūlymų rašymas, vėl pokalbis, susitikimai, derybos, atrankos ir galiausiai, nu... Laimė stipriausias, kaip ir gamtoje. Laimė stipriausias, kaip gamtoje. Ir mano užduotis, kad tiek, kiek aš noriu, dienų būtų žimta mokymais. Tai vat. Jo, pas dabar aktyviai pardavinėjai, ar turi komandą? Jo, aš turiu porą pagalbininkų, bet, sakykime, vidiniai mokymai, kurį mane savo kolektyvų užsako, jie iš esmės beveik nevyksta be užsakovo noro susitikti su manim, būsimu lektorium. Mhm. Ir vis tiek, nu, man vienai prakėtyti tenka dalyvauti. Parduoti ar užbaigti pardavimą. Taip. Tai čia kartu kaip ir spastai, kad padarėjai stiprų asmeninį prekės ženklą taip. Ir dabar be tavęs sudėtinga egzistuoti. Teisingai, kai, nežinau, kaip pradžias, kaip sielas, turbūt nu, pats turi dainuoti, to nepadauginsi. Bet aš, nu, natūralus vystymas lyg ir... turėjo ar galėjo būti prigaminti per tiek metų krūvą lektorių ir padaryti šito verslą, kad kiti veda mano taip. Kurtus mokymus, bet ir buvo tokių bandymų nu, prieš eilę metų, su partneriu mes tą bandėm daryti, mums nepatiko, kas gavosi ir aš tiesiog nu, teko pripažinti, kad nu, man patinka pačiam dainuoti, patinka pačiam nu, tai reiškia vesti tos mokymus ir Taip ir vyksta. Nepasidaro tas pardavimo procesas nuobodus ar monotoniškas per eilę metų? Iš tikrųjų, tom dienom, kai nėra mokymų, dažnai ir būna tie susitikimai su įmonėm dėl mokymų. Tai galima sakyti, aš kaip tik tai yra paivairinimas nuo pačių mokymų, nuo grupių, nuo dėstymo. Ir aš per tuos susitikimus, per tuos pardavimo pokalbius pats prisirenku nu, begalės patirties, istorijų, kuriomis dalinuos per mokymus. Ir aš galvoju, vienas iš stiprybių mano pačios mokymų paslaugos, nes pardavėjai jaučia, kad Aš suprantu esmę, nes aš pats apkasuose. Tai aš kasdien, nu, kiekvieną savaitę būnu apkasuose, pats taikau tai, kuo moku kitus ir nu, dalyviai tą jaučia, aš tokius atsiliepimus gaunu, tai matyti taip ir turi būti. Supratau, tai už mūsų nugaros stovi motociklai, tai mes šiandien išneikėsim ne tik apie verslą, bet ir laisvalaikį, irgi norėsiu paklausinėti apie tavo kelionės Amerikoje, nes aš pradedantysis, baikeris, viščiukas, pirmus metus važinėjau ir labai įdomu, tai noriu tiesiog paklausti paprastų kelių patarimų, kaip efektyvint pardavimus. Aš daugiau esu aktyvių pardavimų ekspertas, tai nu, kai aktyvus pardavimai reiškia, kai pardavėjas pats nu, inicijuoja kontaktą su klientu, tai geriausias būdas efektyvinti, tai yra didinti pardavėjų aktyvumą, tai yra, kad vėlgi, trys dedamosios iš esmės aktyvių B2B pardavimų, B2B, reiškia, kiek pakalbinsi klientų, kuriuos pasirinksi kabinti ir ką siūlyti ir kaip įtaigiai išnekėsi, na, tai yra, sakom, ta aktyvumas, kryptis ir įtaiga. Tai, tos tris dalykus tobulindamas, nežinau, optimizuodamas tu ir didini pardavimus. Dažnai atrandi nišą, vis, nu, beveik visada atrandam, kad pardavėjai galėtų daryti daugiau kontaktų su klientais. Va, čia niša, reiškia. Jeigu ten bent 10-20% gali padidinti vidutinį aktyvumą pardavėjas, jau mes radom vietą, kur paefektyvinti. Tai čia ta pirmoji ašis, kurią greičiausiai galima ir taip, kiekvienam padidinti. Ja, greičiausiai galima pafiksinti. Tarkim, jeigu tu pardavėjas darė 10 skambučių vidutiniškai per dieną, jeigu jis gali pradėti daryti 12,
čia tik du ekstra skambučiai per dieną, bet čia ką tik 20% padidino ją aktyvumą. Toliau žiūrim vėl, žiūrim kryptį, kam jis kaimana, ką siūlo. Kryptį irgi galima išmatuoti nu, pinigais, tai yra vidutinė pasiūlymo vertė. Ar išneka su mažiukais klientais siūlo mažus sprendimus, gal jo teritorijoje, jo regione yra didesnių klientų, kurie galėtų daugiau pirkti. Realiai vidutinė komercinio pasiūlymo vertė, ką pardavėjas siūlo, iš dalies parodo jo kryptį. Vėl, jeigu ten randam nišą, kad galima didinti vidutinę tą pasiūlymo sumą, vėl dar vieną radom. Bet dažno atveju būna tiesiog produktai nuleisti pardavėjai. Tai produktai gal nuleisti, bet dažnai jis ne vienas, dažnai asortimentas yra, nu, net jeigu jis vienas, nuleisti produktai, bet yra klientai. Yra, kurie turi ten mažesnį pajėgumą pirkti, mažiau sunaudoja, yra, kurie daugiau sunaudoja, tie, kurie daugiau sunaudoja, didesnius kiekius gali pirkti, nu, jie yra geresnė kryptis. Nu. Ir trečia dedamoja, tai yra įtaka, ką pardavėjai šneka, čia jau nėra galo, nėra, čia visada galima tobulinti iki pasaulio pabaigos, kiekvienam pardavėjui, 100% įtaka bus, kad kiekvienam pakalbintam jis parduoda, tai čia tik siekimybė, to nevyks. Turbūt nebūna. Tai va, ir tai pirmą, jį galim, jį randam iš ko patobulinam aktyvumą. Tada patobulinam matavot krypties rodiklį, o jau su įtaiga, nu, ten galima dirbti. O kaip su įtaiga vyksta darbas? Ar tai yra kažkoksai, tai nežinau, stebėtojas papildomas įvedamas? Ar... Mhm. Nu, įtaiga tai yra tas pokalbio pardavimo įgūdžiai ir pokalbio vedimo įgūdžiai. Tai bet kas tai gali įvertinti? Kaip, pavyzdžiui, skambučius mes galim ten skait 10 arba 12. O įtaigos nuo neįtaigos, kas skiriasi? Galima kiekybiškai, galima kokybiškai vertinti, ne, pavyzdžiui, kiekybiškai yra jo konversija arba kokia dalis jo pokalbių baigės sandariais. Jeigu kolektyvi yra keli pardavėjai, tu gali tarp jų lyginti, kažkas žiūrėk dažniau sutaria, kažkas rečiau. Tai gali analizuoti, ką tas, kur dažniau sutaria, ką jis daro kitaip, ką išneka kitaip. Nu, čia galima taip prie to prieiti, bet iš kitos pusės, nu aš turiu irgi, turi žinojimą, nežinau, turiu vat, kažkokią tai kompetenciją spręsti. Spręsti, kaip žmogus praeida pokalbį, kaip jis prakalbins sugeba klientą, kokius klausimus užduoda, kaip argumentus formuoja, kaip reaguoja į kliento prieštaravimus, kaip bando ar nebando sklaidyti abejonės, kaip siekia užbaigti sandorį. Visose mano ką tik įvardintose etapuose yra, nu, yra irgi metodikos, yra įgūdžiai, nu, kurių galima išmokti. Supratau, aš prieš mūsų pokalbį truputį domėjausi pačią veiklą, tinklalapį lankiausi ir panašiai, tai žiūrėjau, kad būtent mokymai yra praktikos pagrindu. Tai kaip visa ta praktika atrodo, kaip galim įkišt truputį nosį į tavo mokymus ir pasižiūrėt, kaip ten viskas vyksta. Nelygu, kai tema ir vienose temose yra nu, daugiau praktikos, kitose, visuose jos yra, bet kai kurios jos itin daug. Pavyzdžiui, derybų vedimo įgūdžių mokymus, nu, tai pagrindė per praktiką. Tai yra žinomi tam tikri sėkmingo elgesio derybos indikatoriai, yra tyrimų duomenis, kuriuos tu gali atpažinti žmogaus elgesį derybų metu. Tai ką, mes simuliuojam derybinės situacijos dalyviai, derasi, aiškiai, mes filmuojam, analizuojam pagal tą indikatorių sąrašą, kaip jis elgesi. Ir turim visą tiesiog išvalgų sąrašą, ką žmogus taikė tinkamai, ko jam reikėtų vengti, ką naują taikyti, viskas, žmonės pasimokom, vėl deramės. Tai yra esmė, kad jeigu mokymai trunka 2 dienas, nu, žmogus derasi pirmą dieną, derasi antrą dieną, tai antros dienos pabaigą jis jau stebi progresą. Jau analizuojant jo darybos, jis pats mato, kad va, daugiau teigiamo elgesio nu, indikatorių, mažėja neigiamo elgesio indikatorių. Tai va, aš o kai per tą dėsnį, žinai, ko negali išmatuoti, to negali tobulinti. Tai todėl aš nu, siekiu turėti tokius išmatuojamus dalykus žmogaus elgesį, nes aš charizmos nežinau, kaip patobulinti. Nežinau, bio laukus, kaip dviejų žmonių suderinti, gal yra kas moka, aš nemoku. Aiškia, nesu burtininkas, nesu raganius, bet yra dalykai objektyvus, aiškia, kaip žmogus elgesi. Ir aš žinau, kas yra geras, kas yra prasas elgesys ir tai galima pastebėti ir to galima išmokti. Supratau, o tada mūšio lauke vyksta kažkokia analizė, jau, pavyzdžiui, po mokymo, po treniruočių, kada žmogus išeina į mūšio lauką ir... Taip. Aišku, geriausia analizė tai yra pačios įmonės, patys užsakovai mato, kas keičiasi po mokymų. Ir aš pripažinsiu, ne kiekvieną kartą aš surenku grįžtamą ryšį jau praėjus nu, laikui po mokymo. Man tai labai įdomu, man rūpėtų, bet... Ne visą laiką ir užsakovai to pagaidavo, ne visą laiką ir aš iki to priimu. Bet mano geriausias rodiklis yra, tai yra, kad didžioji dalis mano užsakovų, mano klientų, nu, jie yra grįžtantis, reguliariai grįžtantis, jie mokėjo pinigus, jie reiškia vėl grįžta, vėl moka pinigus, reiškia viskas gerai, jie mato rezultatą. Bet kartais teikiu tokią paslaugą, kai užsakovai nori, aš ją visą laiką nu, teikiu,
tai yra bendri susitikimai mano ir pardavėjo susitikimai su jo klientais. Taip. Tad aš būnu tiesiog pasyvus stebėtas. Nu, aš dažnai pristatau kaip kolega iš kito miesto, kad tiesiog nesusireišminęs. Va, tai aš būnu tą videokamerą, kuri būnu kartu, aš neįtakoju paties pokalbio, nedarau įtakos, veda pardavėjas, bet po to mes aptariam, po to aš galiu grįžti į ryšį ir duoti pardavėjai ir jo vadovai. O, čia labai įdomu, čia labai įdomu. Gerai, ir mačiau, kad derybų, taip pat mokymus radė, tai kaip efektyviai derėtis, kokie paprasti punktai, vat, kuriuos, nežinau, žiūrovas klausytas galėtų atkreipti dėmesį. Tai aš manau, kad čia derėtų pašnekėti bendrai apie derybas, ar ten jo. Šeimoje, ar ten versle, ar galų galia turguje. Jo. Jeigu gali sutart be derybų, sutark be derybų. tai yra, kuo man asmeniškai patinka sandoriai, kurie įvyksta be derybų. Ir bent jau būnant pardavėjo kailėje, jeigu su tavim visi derasi, nieks nenori iš tavęs pirkti už pilną kainą, tu turi begalę sudėtingų ir tokių užsitęsų derybų, gali būti, kad tiesiog tu darai kažkokį tai broką pardavimo tapę. Tai yra sudominimo. Pardavimas, nu, galima sakyti, gebėjimas sudominti. Ir jeigu tu gerai sudominai, nu, dažnai ir derybų nereikės. Bet jeigu tu neskiriai laiko sudominti, tu bendrauji galbūt su nepakankamai sudomintų motyvuotų klientų, tada, aišku, jis pirks tik tai, jeigu bus ten mažesnė kaina, bus ten geresnės sąlygas. Žodžiu, jeigu labai daug su taim derasi, gali būti, kad tu nu, prastai sudomini, prastai parduodi. Tai va, dažnai irgi įmonės kaip sako, reikia darybų mokymų reikia. Aš pasikalbu, reiškia, kodėl jiems reikia darybų mokymų, dažnai išvada gaunasi, kad jiems ne darybų mokymų. Jiems kaip išvengti darybų, kaip parduoti be darybų, kaip sumažinti darybų skaičių. Tai yra, reiškia, mokintis pardavinėti, mokintis būtent sudominimo šitame etape, kaip elgtis. Va, bet kaip ten besistengtum, tų derybų vis tiek bus, gal mažiau, gal lengvesnės. Tai ten irgi visą begalę, aišku, nu, dalykų, bet gal taip kelis tokius skirtinius, tai aišku, įsitikim, kad derėsiu žmogum, kuris irgi turi galimybę nu, būti lankstus, keis sąlygas. Tarkim, jeigu tu gali padaryti nuoldą vienokią, kitokią, esi, gali būti lankstus, o su taim dera žmogus, kuriam pasakyta, nupirk, ko tu štiek, nežinau, asistentė, nu, kažkokia vadovo, jie pasakyta, nupirk. Aiškia, tai išeina, kad tu esi silpnesnė šalis nu, šitose darybose. Nu, čia tas pas, kaip prekybos centre su kasininkai pasidaryk, nu, kas laimės. Tai, va, tai čia, bet tai va, siek derėtis su žmogum, kuris turi įgaliojimus nu, irgi būti lankstus su aukštesniu pareigų žmogum. Vėlgi, derėkis tik tada, kai išnaudoja visas galimybės sudominti. Jeigu anksti klientas provokuoja nu, kalbėti apie nuoldas, nu, gerint sąlygas, anksti pokalbėje. Gebėk nukeltą temą. Nu, mes dažnai klausia, kokias nuoldas iš karto nuo pradžio. Apie kainą būtinai pašnekėsim, prieš tai gal galiu dar porą klausimų užduoti, tiesiog tą temą nukeliu tam, kad gal man pavyks labiau sudominti ir nebereikės tų nuoldų visai, a jeigu vis dar reikės, nu, užteks mažesnių. Tai va, nepradėk per anksti derėtis. Nu, ir dar viena tokia vat, nu, sąlyga gal, arba išvalga. Net jeigu kita šalis bando tau parodyti, kad viskas blogai, nu, nėra apie ką šnekėti, visos sąlygos ten sutartį, nežinau, ar pasiūlyme, nu, blogos, tai prisimink, kad jeigu tikrai būtų blogai, greičiausiai net nevyktų šitas pokalbis. Taip. Jeigu yra darybinė situacija, reiškia, kažkas yra gerai, nu, kažko jam reikia, kažkas patinka. Tai gali būti, kad čia tik tai skaukė. Taip, kaukė, nu, nes tiesiog taip naudinga, kai gauti geresnės sąlygas. Tai geras irgi pardavėjas, geras darybininkas, turėtum gebėti kažkaip tai išprovokuoti kitą pusę, įvardinti, o visgi kas tinka, o kurie dalykai jau dabar tinka. Nes kuo daugiau mes tokių dalykų rasim, kuo ilgiau tą temą ore pavarinėsim, tuo viens kitam mes būsim simpatiškesni, bus lengviau sutarti dalykus. Tai va. Apie problemas. Darybos tai nėra pokalbis apie tai, kas netinka. Darybos, tai gerai įsivardinkim, nu, kas jau dabar abu tenkina, nu, ir tada žiūrėkim likusių. Aš atskleisiu tokį dalyką, kad mano pagrindas yra marketingo ir tame aš esu stiprus. Ir kuo aš dabar matau tas marketingas nuo pardavimų labiausiai skiriasi, tai kad marketingas tai yra apkasų kasimas, grubiai tariant. Tai tu ten vaksuoji savo ginklus, kasi apkasus, žodžiu, lyginį uniformą, o jau pardavimas yra tas mūšis, kur tu gyvai turi viską teisingai daryti. Nors iš esmės kovojam su tom pačiom abejonėm ir siekiam to pačio tikslo. Mano sportyvų marketingas, geras marketingas, nu, paruošia teigiamą foną pardavėjai, tiesiog palengvina pardavėjo darbą. Aišku,
pernelyg lūkesčius keliantis marketingas, jis irgi pakeša kojas. Marketingas, kuris formuoja neadekvačiai aukštus lūkesčius, lyg ir pardavėjai paėda parduoti, tik tai neadekvačiai aukšti lūkesčiai jie užprogramuoja vėliau nusivylimą. Ir negrįžtantį klientą. Taip, taip. Sako, mūsų geriausias, mūsų number one, va, mes, pas mūsų klientas yra nu, karalius, o pardavėjas turi vėliau išpildyti šitą. Supratau, kaip tik aš noriu ir pasišnikėti apie manipuliatyvius pardavimus, nes, o, pavyzdžiui, mes rinkoje turime, kas ten buities įrangą, ten, nežinau, antklodės pardavinėja už 10 tūkstančių ir naudoja manipuliatyvės pardavimo technikas, sakykime, neišsilavinusiam žmonėm, tai kaip pats vertini ir dar noriu paklausti vieną dalyką, kaip pardavėjo amato atstovas, kaip žiūri į kolegas. Nu, aš jau minėjau, ne, kad man patinka, kad mano veikloje didžioji dalis klientų grįžtančių, aš galvoju, čia yra svarbus indikatorius. Aš manau, kad geras pardavėjas, jisai tiesiog net neleis klientui įsigyti prekes ar paslaugos, kuri jo manimu nėra anam tinkamiausia. Nes geras pardavėjas sudomintas, kad klientas liktų patenkintas, kai jis grįžtų, rekomenduotų kitiem. Nu, geras pardavėjas savotiškai tinginys, nu, nes senam klientui, pažįstam klientui parduoti eilinį kartą nu, gerą prekį yra lengviau, negu kiekvieną kartą ieškoti naujų. Taip. Tai va, iš tikrųjų, nu, gal ką vadinti to manipuliatyviniu pardavimu. Manipuliacija nebūtinai neigiamas nu, žodis, nu, ką reiškia manipuliuoti, nu, tai yra kažkaip paskaitai siek tikslo, vat netiškais tikslais nu, manipuliuoti, tai tikrai, aš galvoju, blogai. Ir gal, žinai, vat, čia visai netiesiogiai gal atsakysiu klausimą, bet kažkodėl prisiminiau, vat kartais mane samdo pirkimo skyriai, įmonių pirkimo skyriai, ne kad efektyviau pirkti pamokyti, bet pamokyti taktikų, kurias naudoja pardavėjai. Sako, mes norim žinoti, ką naudoja pardavėjai, kad mes atpažintumėm ir galėtumėm pasipriešinti. Ir aš pradžioj galvodavau, nu aš daugiau pardavėjų mokytojas, ne, dabar aš lygiai čia išduosiu, čia atskleisiu, nu tokia mintis pradžioje aplankė. Nu paskui galvoju, ne aš tai kitas tą padarys, o galiausiai aš atradau tokią labai aiškę ašį pat savo, per kokią prizmę tai tų dalykų mokyti. Aš tiem atpirkėjom, nu, anksti jau mokymuose paaiškinu, kad skaužėkit, tai ką jūs išmoksite, tai jūs tikrai padėsim atpažinti, ar pardavėjas pas jūs geras ar ne. Ar geras ar ne. Tiesiog jau pokalbio pradžioje prasidės dalykai, reiškia, kur tu matysi, čia geras ar prastas pardavėjas. Ir sakau, jeigu atpažinsi, kad geras, aš raginu jokių būdų netrukdyti jam atlikti savo darbą. Nes geras, nebandys tavęs išdurti apgauti, neleis tau netgi įsigyti tai, kas tau nelabai tinka. Ne? Jeigu tu geram trukdysi atlikti jo darbą, jis, pavyzdžiui, tai bandys aiškinti tavo poreikis, o tu neatsklydinėsi. Nu, tu pats savo šaką pjauni. Nu, tikėtina, kad tas pasiūlymas, kurį tu galiausiai gausi, gali net nebūti tavo tinkamiausias. Geras yra tavo draugas, netrukdy geram atlikti darbą. Leisk jam iki galo atlikti darbą, galiausiai jeigu tu spręsi pirkti, nepirkti. Taip. Vis tiek, tu net geras pardavėjas negali tavęs prieš tavo valią priversti pirkti. Bet jeigu atpažinai, kad blogas pardavėjas, jis net nesidomi tavo poreikis, ne, tik šneka apie prekę paslaugą, tada daryk, ką nori, gali skausmą sukelti, nu, tegaus išėję, susimasto, ką darau ne taip. Tai va, aš manau, kad... Geras pardavėjas orientuotas į viso gyvenimo vertę, kad jisai bendradarbiautų, o ne vienkartinį pardavimą. Dažnas klausimas būna, man per mokymus sako, va, nu, tokį jaučiu, kad provokacinis klausimas, tai jie bando, ką lektorius pasakys, sako, va, tarkim, aš turiu pigesnę prekį ir brangesnę, tai kurią klientui siūlyti? Nu, koks teisingas atsakymas, va, turiu pigesnį, turiu brangesnį, galiu arba tą, tai kurią siūlyti? Nu, atsakymas man labai aiškus, siūlyti tą, kuri tavo, reiškia, tavo įsitikinimu šitam klientui labiausiai tinka. Tai manoma padaryti tik tai pakankamai išsiaiškinus jo poreikius, va, užduok jam klausimų ir įsitikink, kuriem labiau tinka ir tą ir siūlyk, jeigu tinka brangesnė, tinka pigesnė. Ir jeigu jis norės kitokios, va, nei tu, matai, ką jam tinka, tu turi, reiškia, gulti kryžiam ir neleisti jam įsigyti. Tu geriau žinai, atstovaudamas savo tą prekį, geriau žinai, nu, taip, situaciją. Taip. Kartais klientas neteisingai informuotas, kartais neadekvatus jo lūkesčiai, o tu ekspertas, tavo darbas išsiaiškinti ir siūli tą, kuri tavo sprendimu jam geriausiai tinka, nesvarbu, kai kaina. Tai dabar kaip tik su merginomis padedu vystyti jom
YouTube kanalą ir aš sakau, žingsniai tokie, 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 turi į tą YouTube kanalą savo žiūrėti kaip marketingo procesą, turi, ten, nežinau, iš karto sudomint, paskui užkabint, duot naudą kažkokią, o jų tas YouTube kanalas daugiau yra apie jas pačias, kaip jom fainą save parodinti. Na ir aš sakau, kol taip nebus, tol jis neturės rezultatų. Aš kaip ir piktas ir negeras, bet man reikia, žinai, kad jos turėtų rezultatus. Jeigu tu išės geriau, žinai, kaip padaryt sėkmingą kanalą ir tu matai, kad daro klaidą, tu teisingai darai. Tu turi visais būdais siekti atverti joms akis. Tai duotuoju momentu tas klientas nebus patenkintas, bet ilgoje perspektyvoje, jeigu aš jam duosiu rezultatus, jis grįš. Tikrai. Jo, ir dar man įdomu, kaip ten skiriasi pardavimo procesas įvairiose šalyse, nes pavyzdžiui, mes matome, kad ten Jungtinėse valstijose yra toksai tas pardavimas pats mos ne performansas, galima sakyti, kur ten naudojamos visokios technikos ir lietuvišką tą klientą galima būtų išgąsdinti kitą kartą. Aš dėja negaliu čia taip kompetitingai kažką daug pasakyti, nes aš aš Lietuvoje dirbu su tarptautiniais lietuviškais klientais, bet Lietuvos teritorija ir neturiu kažkokios reikšmingos patirties Azijoje, Amerikoje ar dar kažkur tai, tik kiek pats keliauju, kiek patiriu. Tai jo, yra skirtumai. Mes matom, ką ten, tarkim, Egiptas, Turkija, ten pradinė kaina nieko nereiškia. Ten nuolaudų dydžiai, ten nuolaudų rėžiai kitokie nei kažkur ten Skandinavijoje. Amerikoje, jo, kaip pats pastebėjai, toks gal ekstravertiškesni tie pardavėjai. Aš tiesiog iš medijų susidaręs tokį įspūdį, kad ten tai pardavimų kultūra yra daug metų, šiaip apskritai ten. Kita socialinė aplinka ir ten va tie vis minimi mašinų pardavėjai, paskui, nežinau, tie patys brokeriai, paskui tie filmai Wall Street'o Vilkas ir panašiai iš tos pusės. Panašu, kad taip. Gerai sakai, va, ten yra ilgesnė žymiai istorija. Yra tam, ir tam tikri sektoriai, va, irgi paminėjos, va, mašinų pardavėjai čia beveik anekdotiniai tie amerikietiškiai. Taip. Nes, žinai, kaip ten ir rinkos dydis, ir pasiūla, ir paklausa, ta prasme, ten tikrai viskas kaip pas mus. Bet man, aš nesu Amerikoje gerai susidūręs su tokio va, to B2B pardavimo situacijom, bet kaip klientas, kai keliauju, aš mėgstu keliauti kelionėms rinktis iš Jungtinės valstijas, tai parduotuvėse tose, mažmenoje parduotuvėse, ten, žinom, svetingumo visą sferą. Man labai patinka, kaip ten elgis pardavėjai, tiesiog aš ten jaučiuos labai gerai, o toje kultūroje. Aš nesijaučiu taip gerai Azijai, pažiūrėjau, bet aš labai gerai jaučiuos Jungtinėse valstijose kaip pirkėjas. Man labai, aš tiesiog jaučiuos gerai. Ir visi sako, ten šypsosi, nenaturalės. Aš nežinau, aš neturiu būdo įvertinti, natūraliai ar ne, bet man vis tiek patinka labiau negu susiraukia pardavėjai pas mus. Kokios įdos pas mus aptarnavimo sferoje? Pasakysim, ypač ta svetingumo sfera, kavinės restorane, gal pirmiausia, kas atėjo galvą išgirdus klausimą. Didžiausia įda, kad kai atidaromas maitinimo įstaiga, kavinė, restoranas, baras, investuojama į interjerą, žinau, į baldus, į dar kažką, tai iškabas. Tada reiškia, priimamas žmogus, kuris turi rankas kojas, čia pagrindiniai kriterijai, kuris sutinka dirbti už minimumą. Trys kriterijai. Jis turi rankas, turi kojas, jau dabar net kalbos nebūtina žinoti, jau viskas. Ir nulis mokymų, kai ten padavėjas nežino meniu, padavėjas neįsivaizduoja, kaip elgtis situaciją, kai ten klientas nepatenkintas. Akivaizdžiai pardavėjai ne tik, kad nemokyti jų prieš pirmą darbą dieną, niekas nepasidino ir elementarių dalykų nepaaiškino. Tai aš manau, tiesiog ne minimalios ar net nulinės investicijos į personalo mokymus. Tai yra didžiausia įda, nes manoma, kad čia kašyrais, jo darbas yra atnešti meniu, aiškia, po to atnešti maistą ir paimti pinigus. Tai va toks požiūris. Ir va čia tikrai daug ką galima pasimokyti iš Amerikos. Tikrai daug. Gal tenais ir amerikietiški metodai ir išgazintų dalį lietuviškų klientų, kad tai prišokia ten jau prie durų ir iškart bando susipažinti, kviečia, tempiasi su savim. Bet aš manau, iš ten daug galima pasimokyti. Ir aš manau, kad ta pati motyvavimo sistema prastai sudėliota. Aš manau, kad kiekvienas turėtų būti pardavėjas ir mini verslininkas, kur didelė dalis turi priklausyti nuo jo to gebėjimo įtikinti, parduoti ir aptarnauti. Sutinku. Gerai.
Noriu paklausti apie vadovus, nes ir vadovų mokymai. Tai kokias Lietuvos vadovų ydos, kaip jie keičiasi ir koks turi būti vadovas? Pastaruoju metu pastebiu, kaip keičiasi, reiškia, toks dalykas, keičiasi vadovų lytis. Nu, jeigu prieš 20 metų vadovavimo mokymuose dominuodavo vyrai. Taip. Nu, būdavo vien vyriškos grupės, nu, kartais viena kita moteris, tai dabar vis daugiau grupė, kur arba viena moteris, arba nu, vienas kitas vyras. Aš pusiau jokai sakau, vat, matai, vat, lygybė, nelygybė, o jau į kitą pusę persvertė. Bet, jeigu vat, rimčiau ir kiti dalykai, tai vadovai keičiasi į gerąją pusę, tik tai į gerąją, jau to tokio senoviško skirpimo direktyvų vienio stiliaus vadovo aš labai retai sutinku, arba jie neateina iki mokymų. jie viską žino. Nors anksčiau būdavo ir tokio dabar, arba jų mažėja, jų gal nebėra, arba jie nemano, kam reikia mokytis. A, mano auditorija, kur pas mane ateina, yra labai tikrai progresyvus, labai imlus, labai į tobulėjimą linkę vadovai. Tai aš tik tai iš geriausios pusės galiu pavadovus. Tikrai. Ir va, moteris vyrai, ir visi imlus, ir va, super. Supratau, kokių įgūdžių šio laikiniam vadovui labiausiai reikia? Tai gal netgi tai, ką pasakysiu, gal net neįgūdis, o daugiau toks va, tas nu, požiūris, mindsetas, ne, nežinau. Mhm. Bet čia ne tik Lietuvos, čia klasika, net ir tarptautiniais tyrimais, tai vyruojate, kad kai žmogus tampa vadovu, jis jo pareigos pasikeitė, bet dažnai jis ir toliau elgiasi ir masto kaip specialistas, kaip darbuotojas, kuris buvo iki tol. Tai yra įda, kai vadovai nepakankamai pasitiki darbuotojais ir mano, kad patys nu, geriau už juos gali atlikti darbą. Ne? Ir mažai investuoja laiko ir pastangų į darbuotojų ugdymą. Mažai laiko su darbuotojais. Tuo tarpu vat, irgi teko matyti ir pačiam šiek tiek netgi vat, apklausti Lietuvos įmonės tyrimus, kuo pasižymė jaunimas, vat, tie, kurie ateina į darbo rinką. Mhm. Jaunimas, kurie dar ne vadovai, bet vat, kurie švežiai po studijų ateina į darbo rinką. Tai vat, šiuolaikinis jaunimas kaip tik nori dažno individualaus dėmesį iš vadovo. Jeigu kas čia skiriasi, kad va, tas senoji karta, vadinkim, ten irgi visokiųgi būdavo, bet dominuojantį savybę, jie norėdavo vadovą matyti dėl atveju du kartus. Pirmą kartą, kai darbą priima, antrą kartą, kai pensiją išlydė. tai dabartinis jaunimas jį norėtų matyti dažnai, dėl atveju individualiai, dėl atveju gauti dažną grįžtamą ryšį. Tai todėl vadovai, kurie mažai dėmesio skiria va, ūkdymai, va, tokiam tiesioginiam kontaktui su darbuotojais, jį galima laikyti nu, negerą įdą. Vat ir jie skundžiasi dažnai jaunimo vadovai, sako jaunimas, nelojalus įmoniai, gali mes darbą, bet kada jie nori greito rezultato. Vat dažnai ypač minė, kad jaunimas nori greito rezultato, o mūsų įmoniai tokia specifika, kad pusantrų metų reikia išlaukti, kol iš vis pasirodo ten kažkokie daigeliai, o šitie po 2-3 mėnesių nėra rezultato ir bėga lauk. Tai va, taip įvardinama. Bet iš tos pusės va, dažni pokalbiai ir būtent dažnas grįžtamas ryšys darbuotojai apie tai, kaip jiems sekas, patenkina to jauno žmogus poreikį nu, žinot, dažnai žinot rezultatą. Tuo rezultatu reiškia verslė, reikia laukti gal ilgai, bet dažnas grįžtamas ryšys iš vadovo nu, patenkino jo poreikį žinot, kaip jiems sekas. Viskas taiga patenkinta kantrybė. Supratau. Gerai, iš pačio pardavimo proceso, tai noriu paklausti, kokios prieštaros dažniausiai yra pas klientus. Dėl ko abejoja, kad pirkt ar nepirkt? Lengvas klausimas. Kaina. Čia, per lengva. Čia ne aš net, nu, sakau, vis prieš, reiškia, prieštaravimų temą, ar pardavimo mokymas visą laiką klausia dalyvių, kokį dažniausiai girdit prieštaravimą? Kaina, brango, tai nepriklauso, ar mokymų dalyviai pardavinėja brangų tikrai produktą ar paslaugą, ar pigų. Visą laiką klientai kartuoja, kad brangų. Nes iš tikrųjų tai naudinga nu, kartuoti, gali nuolda gauti. Taip, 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 taip. O blogiausia, kad nu, toks silpnės pardavėjas per ilgą laiką patikė. Nu, patikė, kad tikrai čia yra brangų, patikė, kad užpildo kainą. Nu, joks durnius nepirktų ir todėl jis pats įmažą aksėti apie nuoldas dar klientai nepaprašysiu. Nes pats pardavėjas nesupranta vertės, kurią gauna tą įmonę. Kai tau kartuoja, supranti kasdien visi, kad brangu kažkai per kainą padaryk nuoldą, už kampą pigiau. Nu, ir kai tai kartuoja, tai iš dienos į dieną, nu, tai gali daug kas susirti. Kaip gydyt? Kaip gydyt? O, aš tiek kaip gydyt, esu sugalvojęs tiem savo
dalyviam, kurie užsikrėtė virusų. Reiškia, aš ką rekomenduoju ir ką daryčiau, aš nesąmoningai gal pats kažką panašaus darau. Kai tik jau tik sušlubavo, reiškia, tikėjimas kaina, aš atsidaryčiau domenų bazėje, atsifiltruočiau klientus, kurie pirko už pilną kainą. Pirmiausia, ar tokių yra? Jeigu tokių nėra, gal tikrai nedidelė. Jeigu toks vienas, tai yra, gal jis beprotis, irgi nesiskaito, turi būti bent keli, reiškia, bent keli, kurie pirko už pilną kainą. Idealiu atveju tokie, kurie ne vieną kartą pirko, mokėjo pilną kainą, po kiek laiko vėl grįžo, vėl pirko, o jeigu tokių saujelė yra, labai gerai. Tada, reiškia, paskambintiem klientam, perskambintiem. Nu, užsukt pas juos dar geriau, bent pas kelis. Ir va to pokalbio metu užduoti vieną klausimą. Klientui, kuris ne kartą pirko už pilną kainą. Paklausti jo, ką jūs labiausiai vertinat mūsų įmonių bendradarbiavime. Tokį klausimą, ką labiausiai vertinat. Kažką jis atsakysgi. Tai, ką jis atsakys, nu, užsirašinėt verta, nes ir bus priežastis, kodėl tai verta tų pinigų. Ir jis irgi nedurnas, jis supranta, kad jis žino internetą. Jis žino, kad galima paieškoti, jis ras pigiau, nežinau, ten kur nors AliExpress'e ir už kampo tiesiog, ar tiesiog, nu, žino. Bet nežiūrint to, jis renkasi nupirkt pas tave iš pilną kainą, vėl grįžti pirkti. Nes jeigu vieną kartą pirko, negrįžo, gal tikrai pasigalėjo. Bet klientas, kuris sveikam protė, reiškia, jau ne vieną kartą ateina ir perka už pilną kainą, reiškia, jis kažką tokio gauna. Ką vertinat tiem pinigam. Jeigu tu pats jau nebetiki, nu paprašyk jo, jis tave įtikins, aš savo klientai geriausiai gali įtikinti. Tai aš irgi iš dalies man irgi dažnai sako, brangu, aš tą patį girdžiu tam pačiam pasaulyje gyvenu, dažnai pasirenka kitus, pasirenka kitą kažką, nes mano pasiūlymas brangesnis. Bet aš visą laiką galvoju apie tuos klientus, kurie nuolatiniai. Ir kurių didžiuoja dauguma. Ir todėl manęs niekas negali išmušti iš to, nes man yra mokslinis faktas, reiškia, objektyvus įrodymai, kad viskas gerai, kad aš pataikau į taktą, į ritmą, reiškia, nenusišneku dar. Bet reikia nuo to emocinio fono truputį atsitraukti, pasižiūrėti Excel'į, dėl save susiimti. Jo, nenaudinga, reiškia, fokusuotis į tuos, kurie kartuoja, kad brangu. Fokusuokis į tuos, kuriem tinka kaina, o geriausias rodymas, jeigu jie jau ne pirmą kartą už ją perka, viskas. Tai vat būtent pas mane šiais metais ir įvyko tas lūžis apie tą kainos supratimą. Kai aš persidėliau, aš pasižiūrėjau, kad taip, aš galiu vystyti verslą ir dirbti su tokiamis kainomis, nes yra kas moka, yra kam aš suteikiu vertę už tą kainą ir didesnį. Ir svarbu, kad tiesiog, aš galvoju, kad paslaugų pardavėjai, gerų paslaugų pardavėjai, mano įstiklimo, turėtum siekti, reiškia, tokią nustatytą kainą, tai didžiausia kaina, už kurią tu dar skiriu parduoti ir žmonės liktų patenkinti. Taip. Nes tu parduodi savo laiką, savo pastangą, savo kompetenciją, nežinau, visą tai. Tai yra kažkokia kaina, už kurią dar vis perka ir lieka patenkinti. Ir aišku, turi būti pakankama populiacija tau, klientų, kurie tave įperka. Tai aš kai kuriem klientam lyginu save su, nežinau, atlikėjais. Sakau, tai kiek kainuoja ten tas atlikėjas ar tas atlikėjas, tiek kiek bilietų nusipirko. Bet ir tas ir tas dainuoja. Bet ką tu klausai, tai vat save taip ir pozicionuoja per atlikėjo, nes mes kaip ir performeriai, tam tikra prasme. Ir noriu pašnekėti apie video formatą, nes mano auditorijai, man pačiam tai aktualu, per COVID-ą pardavimai persikėlė į nuotolinį būdą, kiek tai efektyvų video skambučiai ir kiek tai mažiau efektyvų negu realus gyvi susitikimai. Labai patinka man šis klausimas. Kai tik tai prasidėjo karantinas, pats pirmasis karantinas, tai jis buvo iš giedro dangaus. Tai buvo pavasaris ir mano visas buvo pavasaris gražiai užbukintas mokymas, reiškia, tai pats sezono pikas tuo metu. Kovas, balandis, gegužė mano pikas. Aš visus savo, tai viską turėjau atšaukti, realiai viską turėjau atšaukti. Ir sėdžiu galvoju, ką dabar reikės daryti, net įdomu. Nu, long story short, reiškia, man pasisekė, nes pakankamai greitai pavyko įvaldyti būtent tą online erdvę, Zoom'as, MS Teams. Tiesiog pasisekė, sakau, nes man paskambino vieną įmonę, tarptautinę, kuri paprašė padaryti online mokymus. Įprastom sąlygom užsisakęs, ne mano formatas, aš taip užimtas. Sakau, o dabar sakau, leiskit pagalvosiu. Ir aš galvojau, žiūrėjau, kur ką pasimokyti, neradau nieko, kas man patiktų, iš tikrųjų, draugų klausiau, sakau, kaip man reikia visą dieną, net porą dienų išlaikyti, jis sakė, be šansų, pusantros valandos pusdienį maksimum, dienos neišlaikys, o kaip aš moksiu darėtis ten, ar nežinau, ar pardavinėti per pusdienį. Tai va, bet aš parašiau metodiką, pats savo nuožiūrą, kuri man buvo logiška, pravežiau vienus mokymus, jiems labai patiko, davė man dar grupų iš įvairių šalių, aš atidirbau realiai metodiką ant to vieno
klientą, kuriam labai esu dėkingas, kad pirmasis paskambina. Tai va, mokymai puikiai gausi. Bet apie efektyvumą klausė, va, pačio paties pardavimo online būdu. Va, irgi turiu patirtį tokią, kad aišku visi pokalbiai per Zoom, nu, per online su klientais. Tie gruodžio kongresai, kuriuos, va, kaip sakiau, dėl mokymų. Ir vienai konferencijai besiruošdamas, aiškiai, po to jau prieš antrą karantiną atsimenu. Aš tokią pat statistiką savo sužiūrėjau. 2 mėnesių, berods rugpjūčio, rugsėjo, statistika efektyvumo tų mano nuotolinių pokalbių dėl mokymų. Ir aš buvau tiesiog apšalęs, nes paaiškėjo, kad tų 2 mėnesių visi mano tie Zoom pokalbiai baigėsi sandoriais. Nu, konversija 100%, tai nenormalu, gyvi susitikimai taip nebūna. Ir aš suprantu, kad taip sukrito. Čia kitos sąlygos. Pirmiausia, taip sukrito į tos 2 mėnesius. Nu, tiesiog taip sukrito, nes vėliau buvo jau ten spalį, kažkas nukėlė, kažkas kitą pasirinko, normalu, bet čia tiesiog taip supuolė. Tai nenoriu daryti išlas, kad tai efektyviau už gyvus susitikimus. Nors tie 2 mėnesiai tokie buvo. Bet man pakanka nuo tos statistikos ir tų faktų, tos patirties, kad aš žinočiau, jog tai kaip minimum labai panašiai efektyvų, kaip minimum labai panašiai, jeigu ne taip pat, o aš dar ten skaidrę parašiau per tą konferenciją, aš skaičiau, kiek man tie 2 mėnesiai, reiškia, online susitikimų padėjo staupyti, reiškia, aš nenuvažiavau 2000 km maždaug, kurias būčiau nuvažiavęs po Lietuvą. Taip. Susitikimą. Reiškia, aš 20 valandų nesėdėjau mašinoje ir į pinigus neišėšiu ten per degalus, per dar kažką, bet esmė, kad 2000 km stūpyti, 20 valandų nesėdėta automobilyje berods ir konversija buvo 100%. Tai sakau, nu, trumpai išta, tai yra kaip minimum panašiai efektyvių. Nežiūrėk, vyksta realiam laikė kaip ir gyvos sutikimas. Taip. Mes viens kitą matom, mes viens kitą girdim, taip, kaip ir sutikime. 2 dalykų nėra. Negalim viens kito paliesti ir užuosti. Nu, paliesti, rankos paspausti, negalim užuosti, nežinau, čia tavarsme, tie 2 jau yra nebe pirmailiai dalykai, tie skirtumai, tai yra labai efektyvų, taupo laiką. Aš pats tiesiog iš tokios veikos tinginysės, dabar netgi būna kažkas atimo nenori susitikti dėl mokymų, aš klausiu, kurias, savo nori prastą galėžinį. Tai aš kartais, tokia nuodėmė darau, sako, gal galim prazumą. Tiesiog, nes aš tikrai suprantu, kad ten trenksios per kamščius. Ir aš žinau, mes ten nieko tokio nepadarysim, negu ko mes negalim padaryti prazumą. Ir man patinka, kad va, šitas laikotarpis sunkus, kam sunkus, kam negal, bet suformavo tą įgūdį daryti vaizdo skambučius. Nes aš, pavyzdžiui, dabar tobulinuosi anglų kalbą, nes išėjau į tarptautinę erdvės savo mokymais ir mokausi, tobulinasi per Zoom'ą. Nors mūsų ofisai yra, aš nežinau, ten per 200 metrų, bet kam man tiesiog eit. Ir aš prisijungiu, pasišnekam, pasidarom viską ir jokių problemų. Ir turiu iš tikro tave pagirti, kad labai estetiškai ir gerai susitvarkiai visus techninius dalykus ir vizualinius dalykus, nes mačiau podcastą su Vitalijum iš Verslo pažinčių klubo, tai tikrai visa ta erdvė pasakoja apie tave, visa apranga, šukuosena, nes per tą visą karantino laikotarpį iš tikro galima buvo matyti, kad tų techninių įgūdžių žmonėm labai stinga ir tiesiog vizualinės estetikos supratimo, nes ten ir be kelniųgi buvo, pats atsimeni, ir visokio. Tai arba ten nesugeba kažkokio mikrofoniuko įsigyti už nežinau, ten 40 eurų, kuris visiškai pakeičia tą kokybę. Tai aš manau, tas vizualinės estetikos supratimas turi būti aukštesnis Lietuvoje. Ir aš tas, kuris siekia, kad žmonės komunikuotų kur kas efektyviau ir gražiau galų gale. Gerai. Dar turiu porą klausimų iš laisvalaikio, tai papasakok apie motociklus, kaip tu atradai ir kokie geriausi tavo nuotykiai. Nu, aš atradau, tai net nežinau, ką laikyti atradimu. Įsigijau pirmą motociklą turbūt 2006 metais, šeštais gal, teisės išsilaikiau 7-ais, A kategorija. Norėjau motociklą turėti visą laiką, vaikystį, kažkada ten paauglystį, bet negalėjau savo leisti. Tai kažkada, vat, 6 metais prisiminiau, kad jau seniai galiu sauliaisti, aišku, reikia įsigyti. O tai neteko vaikystėje, paauglystėje važinėti su kokiu ižu? Aš taip pažiūrėjau, mopedą. Su 56 ižu per laukus nelegaliai. Aš turėjau mopedą, tą turėjau.
bet mane žavė čioperį, kruizį, harlį, aš laiko, čia mano trečias harlis, aš visą laiką harlis turėjau. Tai va, o, bet aš labai mažai važinėjau iš tikrųjų po miestą čia ir šiaip Lietuvoje, man nu, šalta dažniausiai, man nepatinka prisirengti labai smarkiai ten su skurom, su vaikutė, su džinsiu švarkeliu, džinsai, ir, bet toks malonumas man bent jau jis atsiranda kažkur nuo 25 laipsnių, plus tai čia Lietuvoje kiek tokio yra. Tai aš mėgstu keliauti kitur, aš gal netgi daugiausiai iki šiol teko keliauti Jungtinėse valstijose. Ir va su šitos kurstuodą aš jį nusipirkau ten. 7 metais, o jis buvo tų metų kaip tik naujas ir pravažiavom, reiškia, visą Route 66 iš rytų į vakarus ir atgal kitų kelių 11 tūkstančių. Nieko savo ratu? Kilometrais 11 tūkstančių kilometrų gavosi tada. Kiek užtruko laiko? Nu, tikslas buvo neskubant, galima greičiau neskubant, tai 4 savaitės, bet taip pačilina, kur gražiau sustojom, išsai nevažiuojom, dėl dienas, po to vėl važiuojom maršrutą ten, keitėm zigzagai, mes kas gražaus, žinom, motelė ryte atsibūdė, važiuojom į šoną, tai buvo gal iki šiol gal įspūdingiausia kelionė tikrai. Ir po to aš jau susirgau tam po Ameriką važinėtis motosiklu ir nežinau kiek kartų, nuskrendu dabar tokiais gabaliukais, tai savaitė, tai 10 dienų, vieną gabaliuką, kitą, mat, dabar prieš rūpiučio per žolines, kai grįžau, mes tai keturiese nuvažiavom 3,5 tūkstančio Amerikoje, iš Denverio važiavom į Sturgį, South Dakota, kur vyksta renginys didžiulis motociklininkų, nu, tai porą dienų ten, paskui keliavom Yellowstone'as, kitos gražios vietos, nu, skūdinimai. Tai va, o grįžęs užvedžiau savo Harley pirmą kartą nuo praeitų metų. Čia dabar, ne? Ir užsivedė. Per žolinės grįžau, akumuliatorių dėjau ir užvedžiau, nes dabar, bet ir kai buvo karštama po žolinio, aš vos ne kasdien su jo važinėjau, tiesiog atsiprašiau aš jo, nes buvau po tos, iki tos kelionės buvau pamiršęs, kaip fainai. Ir dar sportiniam mašinom domėjasi, ne? Nu, sportiškom gal. Sportiškom. Taip, nu, galima sakyti, domiuosi, man patinka, turėti, važinėti. Tai kažkokia kolekcija renki, varžybose važiuoja, kaip visa tai atrodo? Žinok, net sunku pasakyti, aš toks kaip ir rekupas, iš tikrųjų, važiuojas mano hobis, tikrai aš pas pardavimai tai 2, tai 3, tai 4, tai 2, tai 3, tai 4, mažiau, kai 2 nebuvo, jau neatsimenu kiek laiko, 4 kartais, kai 4 jau man biškiai per daug, tiesiog aš kai, nu, turiu tiek, yra tiek daug automobilių, kurie man patinka ir kurios norisi turėti, nu, kurios galiu įpirkti. Bet aš tik susirenku 3-4, aš žiūriu dar vat kitą, noriu tai jau tą parduodu, nu, taip ir žaidžiu. Bet, o koks tikslas, norisi tiesiog pajusti automobilį, apie ką jisai? Tai, nu, pajusti ir pat paturėti, tas toks pride of ownership, aš nežinau, man neišsinomuoti, nepasiskolinti, o būtent, aš jį dar kaip jau namartė, aš dar jį visą išblizginu ten, kažką va pagerinu, jeigu reikia, ir tada parduot. Aš su draugai mane žino, va, jeigu iš manęs galima ten savo močiutį pirkti, ne, ir geriausiam draugui, nu, aš iš manęs automobilis būna geresnis nei iš gamyklos, aš iš taisau klaidas, tai dar pagerinu. Va, kad buvo momentas, kai aš norėjau mini kolekciją turėti, nu mini kolekciją. Nu, aš nu, jau eilę metų man vis tiek imponuoja tie pagrindiniai gamintojai vokiški, ne, ten BMW, ne, va, Audi ir Mersas. Tai yra jų tas sportiškųjų tų, reiškia, padalinių modeliai. Tai yra, va, aš norėjau turėti geriausią, kas man geriausia iš Merso, iš MG. Tai, kas man geriausiai iš Audi, reiškia RS serijos, ir tai, kas man geriausiai iš BMW M serijos. Aš žinau, aš Audi norėjau B7 RS 4 turėti, Mersą nusprendžiau, kad C3 reiškia tą atmosferinių variklių ir M-kę, M3 EKM6. Bet paskui, kai aš tą supratau, kad jau nu, galima būtų susirinkti jos, supratau, kad čia virš 100 tūkstančių eurų ir dar nieks nepaskolins, nes čia seni supranė, turi kešą tiek įdėti. 100 tūkstančių plus jau netgi, virš 100, jeigu geros būklės noriu. Nu, tai kažkaip galvoju, nu at, ne nepatrauklų. Bet tai čia galbūt kaip investicija, ne? Ne, ir tai būtų kaip investicija, tai, bet aš pamažu jos ir turiu, tik tais ne vieną metu. Vat aš ne porą metų, va, nes tokį pavyko labai geros būklės nupirkti tą BMW E39 M5, slyvą vadinamą. 7-5 tūkstančiai rida mašinai 21 metai ir nu, visiškai naujos būklės. Aš ją palaikiau 2 metus, tokios dar ten, kai pakeičiau ten gumas, kurie susidėvėjo ten viską, tiesiog naujos būklės mašiną į kolekcinę, nerealiai. Atėjo dar vieną žiemą, galvoju, nu, įdėsiu už tokią kainą, už kurią negaila parduoti. Atvažiavo prancūzas ir nupirko.
Aš pasirėjau, patrėjau 2 metus, 14 tūkstančių uždirbau. Nu, nu, vat, tiesiog, kaip neparduot, taip pat vat, M3 nusipirkau, jakiam 6, vėl tokios būklės dabar turiu. Sakau, kai kurias tokias, kai nusipirkau, aš sakau, reikia ištatuiruot, kad tuos niekada neparduoti. Ir, ir tikrai, vat, yra jau ne viena, kurių geriau nebūčiau pardavęs. Kuris automobilis turėjo didžiausią emocinį krūvį per visus tuos, kuriuos turėjai? Va, gerai, žinai, vat, emocinį krūvį, geras klausimas, tokių ne vienas buvo. Vat, pavyzdžiui, Aston Martinas DB7. Nu, bet ten emocinis krūvis ne nuo vairavimo, ten nuo išvaizdas, nuo garso. Nu, man iki šiol, man DB7 Aston Martinas, ko gero, gražiausias automobilis, arba gražiausias. Vat, iki šiol, vat, 2002 metai, pirmi metai, vat, formas, viskas, dizainas, rankoms virintas, garsas, buvo 12 variklis atmosferinis. Bet vat, emocija vairavimo, aš turėjau, nu, pavyzdžiui, Porsche turėjau 911, šitą 997, taškas 2, ta vat, laidos labai patiko, labai fainas, bet man labiausiai buvo prilipęs M2 BMW. Mhm. Toks pacaniškas gal automobilis, bet nu, mano vairavimo įpročiamis nerealiai vat, smagus, ergonomiškas. Vėl, kam aš jį pardavau, nežinau. Brangiau gal pardavau, bet galėjau iki šiol būti. Tai apie tokius galėčiau ilgai šnekėti, nes aš kažkada skaičiau, kad per savo suaugusią gyvenimą per 30 automobilių pakeičiau. Neprekiauju automobiliais, ne pelnai. Taip išeina, kad prekiauju. Taip. Vis tiek turbūt su pardavimo įgūdžiais išėjai į pliusą, liaudiškai sakant. Nu, vat, pastaruoju metu išeinu į pliusą parduodamas, bet tokia rinka, žinau. Aš ne tiek, vat, pripažinsiu, vat, aš nebijau pripažinti, aš ne tiek gerai jos parduodu, kiek gerai nuperku. Totėl pliusą išėjo. A, tai čia dėrybų įgūdžiai. O čia dėrybų įgūdžiai, tiesingai, bendrai tinkai. Aš supratau. Nes jį vadavo tą, kurio M3 pirkau, ne, labai gera būklė, Lietuvoje pas lietuviai, toks pat kaip aš autopedantas. Mes susitikom, sudraugavom iš karto, realiai, tokia, pažinom, toks tokį. Ir prasidėjo karas skrinus. Galvoju, aš beprasis trečią mašiną pirkti, va, prasidėjus karo, čia visi galvoja, čia kitoj tankai, galvoju, žiūrės, ko čia buvo visokių. Bet toks geras variantas. Po savaitės atvažiavau pasiklausyk, sakau, aš tau turiu pasiūlymą, pasiūlysiu karinę kainą, karinę, nu tokia, mažesnė karinė, ką tai reiškia? Tai, kad aš pasiūlysiu tą kainą, reiškia, aš betinu ant to, kad čia tankai nevažiuosiu, ne? Bet jeigu aš apsirikau, tai aš būsiu su 3 mašinom, tu su pinigais, ir jis sutiko, nu tai va nusprigome. Supratau, faina. Mačiau dar sportuoji su dviračiais, čia... Aukščia sportas, čia pramoga. Pramoga. Dviratį minu. Minu dviratį irgi, du dviračius turiu. Supratau. Visko po du, po tris. Čia jau mano lyga, aš tris. Aš mašinas tris. Supratau. Iš tikrųjų, dėl ko ir pakviečiau, nes aš žiūriu į tave kaip į... Nežinau, po dešimtmečio į save. Ne, ne viską verta. Ne viską verta. Ne, tai kiekvienas padarysim savo klaidas, bet tiesiog labai, labai buvo įdomu pasišnekėti, nes sako, faina, faina, kad susipažinti ir pasišnekėti laisvom temom. Dar mačiau gitarą turė, tai menais domiesi... Kur gitarą būti? Fone mačiau. Ai, geras. Nu, čia... Šitą gitarą yra mano gyvas priekaištas savo, reiškia, kad nes aš planavau išmodiruoti. Kas ten Fenderis? Aš turėjau daug metų, reiškia, dar nemokau gyruoti. Nu, buvau pradėjęs, ne kartą pradėjau, buvau pradėjęs ir metęs. Tai dar specialiai stoja matomą vietą, kitos dabar kaip interjero papuošalas, kad aš dar vis išmoksiu, aš prie juos prieisiu. Supratau. Aš tai meno mokyklą baigęs saksofonu grojo. Tai pas mane irgi jisai dulka ir sakau, kai senas būsi, tada grosi. Gerai, tai ačiū labai už pokalbį ir tada atsisveikinam. Tai dėkui tau, nu, dėkui tau.